Vienas prieš vieną gynybą ir pramesti baudų metimai. Keturis iš pokrepšio. Jeigu mes sukeriam situaciją, kurią norim paskutiniai atakui, klauzautinė situacija ir mes nemetam laisvo metimo iš pokrepšio, tai žinau, vienas prieš vieną gynybą, tai ir bonuso pražangos prieš bonusą mūsų kainavo šiandien rungtynės. Dar vienas mačas, kai po dviejų kelinių turit dviženklę persvarą ir jie išbarstot, kokios čia priežastys ir ar tai kažkokia tendencija tampa? Ta prasme, čia nėra, tai dviženklė persvarą, dar 20 minučių turi žaisti, čia nėra kažkas tokio, tai negali taip fokusuotis, kad turi dviženklę persvarą, tu tiesiog žaidi, bet mes nepradėjom nuo tų dalykų, kuriuos mes akcentavom, kad pradėti. Ir vėl gavom situacijas, iš kurių tikrai kenčiam, bet tiesiog sustojam žaisti taip, kaip mes esam suplanavę, ir tai yra didžiausia problema. Kol mes laikomės to, ko mes norim, mes vienokiu ir kitokiu būdu esam tose situacijose, kurias mes norim sukurti. Tiek gynyboje, tiek puolime. Apie rungtynių pabaigą, tas pirmas Aurelį bandymas, toks kažkiek gal keistokas metimas. Laisvas metimas iš pokrepšio. Ten visiškai laisvas metimas iš pokrepšio. Mes norėjom sukurti situaciją, kad būtų koncentracija į gedą ir kad kiti galėtų ramiai užsibaigti, bet nu, sprendimas yra žaidėjų rankose jau šitoje vietoje, tai tikrai mes gavom tą, ką maždaug norėjom. O paskutinį pačioje atakoje irgi turbūt taip? Po pertraukėlės. Paskutinėje atakoje tai ne taip sužaidėm, kaip turėjom sužaisti. Paskutinis klausimas, Karolis Lukošiūnas registruotas, ar jau pasiruošęs jis rungtyniauti ar dar ne? Tikimės kuo greičiau. Labai teisingai pasakė, tai tikrai po dviejų kelinių turėjom bėdų gynyboj, bet susitvarkėm, neužpanikavom, kas yra svarbu ir mano jaunai komandai, sakyčiau, žaidėjai antroji daly, kurie kilo nuo suolo, davė didelios naudos, tiek gynyboj, tiek puolime. Tai džiaugiuosi už komandą, tokios pergalės, žinau, labai girti daug negalima, bet ką galiu, tai duoti laisvą dieną, tai rytoj laisvą dieną. O toliau klaidų buvo, tokios visą laiką rungtynės su Utena yra mums nelengvos, tikrai turim tiek kaip komanda, žaisti aikštelį, atiduoti viską, tiek ir man tos rungtynės nėra lengvos. Prieš trečią kėlinį kalbinau Martyną Arlauską, tam televiziniam interviu sakė, atrodo, kad varžovai labiau nori to kovingumo trūko. Pamatėt daugiau tos kovos antrojo rungtynių pusėje? Būtent ir nusileidom pirmą dalį, niekieno kamuoliai buvo praktiškai visų jų. Tokiose rungtynėse, kurios įtemptos, šitie dalykai ir lemia. Džiaugiuosi, kad komanda pabudo, išgirdo mane ir vyriškai atlikom savo darbą aikštelį. Apie tą pačią rungtynių pabaigą kalbant, ten buvo įvairių tokių situacijų, kaip pavyko galiausiai vis tiek ten jums išlaikyti tą persvarą? Viskas žaidėjom. Jau šitokios rungtynėse dažniausiai galas rungtynių įsijungia žaidėjai, treneris ten svarbu nemaišyti. Kiekvienas, kuriec buvo žaidime, tie darė savo darbą. Bet ir Lietuvos krepšinio lygoje Aurimas Majauskas senai nežaidė, šiandien 9 naudingumo balą. Kiek jo sugrįžimas svarbus bendrai ir kaip kapitono to? Jo, jisai tikrai rūbinė tvarko, kaip turi būti. Aikšteliai, tai dar nėra jo geriausia forma, dar nėra geriausia jo versija. Prieš traumą tikrai mačiau Aurimą tokį, kokį mes norim turėti komandoj, bet žingsnis po žingsnio jisai supranta save, žino, ko aš iš jo noriu, praktiškai atlieka idealiai viską ir malonu su tokiu žaidėju dirbti. Trumpai dar, Makiuveno ir Kirveso kokios situacijos? Makiuvenas jau sportuoja, dar be komandos, kitą savaitę pradės su komanda. O Kirvesas, manau, kad iki rinktinio lango į aikštelę dar neišbėgs. Ir pabaigai, kolega Stepanas Bobrauskas kažkiek komentavo viešai, kaip ta visa situacija jums su Ragipo taro? Situacija tokia, kad manau, kad iš žaidėjo pusės taip negalima elgtis. Temti gumą, visais būdais atvažiuoti ir galų gale atverti visas kortas nu, ir išvažiuoti. Tai čia kiekvieno žaidėjo sąžinės reikalas, tai viskas, aš jau tą dalyką pamiršau, einam toliau.